Dėjau. Karuose, mergų muštynės dabar bus, na, žodžiu. Gauja, kokia nešasi. Prisidak gauvytę, normaliai. O, mama, čia. Visus priduosiu. Žiūrėk, kaip aš jam duosiu, go. O, mama. Kas obolienė mušis, ar rasiš obolienę? Ne, manęs netildykit. Visas priduosiu. Obolienė, būna pukis ir rūkui. Kai man patinka, tai? Ko čia praėjo, ar čia ką ne va? Taigi spinkite galvą. Bliočiu su tikriu. Ai, nekasku, na. O bolėnės burna išnešiu. Taigi spinkite galvą. Neperžiūrėjai. Įlėk, negarti dabar. Atsinaukus, nu, hrienas, visas įsikas. Merga dėba, primesk į merga dėba. Ot, ot. Nu, taigi mokytas ir viskas, visokit įsikas. Ai, ne, pul. Kaip atsinaukus, mano kutelė nusitikė. O kokie arbūzai. Aš išplėsiu. Ir dabar apitrydą, kam jie sveikai, nu, labai. Ir tu papūsti. Išėm, čia. O, būdė, nervačiasi. Viskas, tam aš nesikišiu. Gerai, jūs sienam žinos. Lūnės. A, man aš žaigas. Gerai, gerai. Obolienė, čia turim kalus, kas nori mergti. Tegul mūsųsi, blėt. Ko jūs rėkėt, na? Taigi, blėt, mūskitas, na, eina vienas ant vienų, tegul ir mūsųsi, blėt. Jo, obolienė, galiu paslaugą padaryti, nusitį tą jau nuvaizdą. Švarė, į tą supusią burną, na, iš kojas. Iš sieną, pisgi, galvą, gi pasilenkus, durnės, na. Davai, duok, kaip jūsų, blėt. Matėjai mokšt, virkų. Palauk, palauk, kad girdi čia. Čia ir ne. Normal. Bet variantas. Mokite, mokai. Vargi, grįžiau. Eik šiandien. Ar. Tu ją suvartikite.
filmuoja. Girdi, tu vilas, nahu, blėt. Iš kelio, blėt. Pirmiausia, kela šakai kabą. Vienas, du, trys. Jei, kur mane nufilmavau? Reikia jam filmuot. Paleisk. Jei, per naują atsistokit. Paleisk, nahu, durne, paleisk, iš naujo. Paleisk, nahu. O dabar iš naujo išmušti. Antras raundas. Oba! Vertuka pamurė. Ne, patiek pinčiu. Ai, tu kaip eini, bet tu. Brak mano Oba! Ingrida, paimk už galvos, kad tu kelieni. Kelia. Oba, tai Dabar stovi. Ai, ne, pulk, nahu, pisk. Agirdi, piskit dantis ir bėg. Pulk, dabar tu esu tą. Pulk, apginsim ir bėg. Čiauba. Man tavai su pasidarė parai. Ingrida, davai, nu. Davai, Beruką nuims čia kažkam. Net iki duokit, kiek žalės. Tai dabar vajar. Jau, kūna gulėt. O kalin galvą ir vis. Daužį galvą. Įgyta, kaip tas mės. Čia. Lėdėkis su telefonai. Lėdė, blė. Taigi tokie galva įgrįta, nu. Įgrįta, nu. Blė, tu nematai. Ko tai rėkai, kurva. Ko aš per galvą, na. Daužį. Eitų, blė, čia. Ai, dėdė. Gerai, paleisiu tas labas, kiek galima. Nu, paleisiu tas labas. Aš tikiuosi, kad jis bus geras. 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 Geras.
Посмотри, еще раз, еще раз. По-ко-то, еще раз. Ремял, бурянь, стой. А кишкала писка, писка, писка. Ова. Давай, давай. Эй, так, я почти не гугл. Еще раз. Еще раз. Чекай, потрога. Обаянь. Пиздец, пидуасю, курва. Маня, ты не, раньше, что сказала? Чушка, мой батус так уволит. Дальше мой. А это породит? Ка, породит, там, миг, нахуй. Ваш, ладно. А? Мергас, на самого пизда везу вас. Арба пишет, да пошла и взял его, да? Юрки греет, блядь. Иртава друга дорвали. Я, ко, видит, не на дверке че. Еще раз. Кокас мергас, я кумо, блядь. Гайла, ан тюльпима скиртас вас. Не, ам готовка, сколько стили поликит, нахуй, че муж дар токас. Šito kistelė. Vakai priduosiu, kad rukai. Pofu, vis tiek. Padarysim klipą, muzonai pysim tą patį kirkų. Matė, vyrai, duosit man kompaktą su šito. Bliadė, tai variantas. Gerai, nakui nebe filmuok, paskui nebeįdomu.